mūsų visiškai netenkino, kaip dirba PST. Tai yra, kad keliai, kurie yra iškasami ir perkasami, ilgą laiką paliekami neatstatytos dangos iki, to pirminio, iki tos pirminės būsenos, kuri turėtų būti. Tai pasikvietę jos pokalbį išsiaiškinom ir šiandienai jau nuo penktadienio, nuo birželio 22-os, pradės asfaltuoti tinklų rekonstrukcijos metu pažeistas gatvių dangas Šiaulių miesto centrinėje dalyje. Tai čia mes kalbam būtent apie tos tokius kvadratus, kur išsikasa, paskui išvažiuoja, palieka tokią skaldą ir mes kurį laiką va per juos važiuojam ir važiuojam. Tai va šitas dalykas buvo išsakytas, kuris mūsų visiškai netenkino ir sutarta, kad jie tą dalyką pradeda daryti. Tai jie darys maždaug 2 savaitės nuo šiandien. Per 2 savaitės jie planuoja tos dalykus sutvarkyti. Gatvės bus asfaltuojamas tokia eilės tvarka. Tai yra tvarkomos tos, reiškia, sugadintos dalys. Vasario 16-osios gatvė, tada Trakų gatvė, Varpo gatvė, nuo Aušros alėjos iki Gluosnių gatvės, Vilniaus gatvė, nuo Draugystės į prospektų iki Ežero gatvės, Mickevičiaus gatvė, nuo Vytauto iki Vilniaus gatvės, ir Kražių gatvė nuo Draugystės prospekto iki Višinskio gatvės. Va štai šita eilės seka, jie pradės daryti tos darbus ir suprantu, kad tą sunkiąją techniką arba tą asfaltavimo techniką mes matysim jau šią savaitę dirbant būtent šitą nustatytą seką. Kaip ir minėjau, planuoju atlikti per 2 savaites, taip pat atkreipė dėmesį, kad Trakų gatvėje prie akcinės bendrovės Verpstas kiemo dėl neužbaigtų darbų asfalto danga bus atstatyta šiek tiek vėliau. Dabar taip pat daug gavom ir prašymų ir kreipimosi iš miesto verslininkų, kurie yra nepatenkinti, kaip šiandien atrodo bulvaras, ir iš miesto gyventojų, kadangi na, ir sunku tenais ir praeiti, ir vežimėlį prasistumti, ir visus kitus dalykus daryti. Tai šiandienai tada turim šiandien tokią informaciją iš PST. Nuo birželio 20 dienos darbai vyks ir pėsčiųjų gatvėje Vilniaus gatvėje. Rangovas etapais įrenginės vandentiekio įvadus, darbai prasidės Vilniaus gatvėje nuo vasario 16-osios iki Tilžės gatvės, kas reiškia, kad Vilniaus gatvė nuo vasario 16-osios iki Tilžės bus perkasinėjama ir joje bus pastoviai atliekami darbai. Verslas su to yra supažindintas, nes kitaip kaip ir negalima to padaryti. Po to bus dirbama nuo vasario 16-osios gatvės iki Rūdės gatvės ir trečiasis etapas bus nuo Rūdės gatvės iki Draugystės prospekto. Sutarta buvo su PST, kad ta danga arba ta skalda, kuri šiandien yra užpilta bulvare, jie sutankins ir sulygins iki tokio lygmens, kad iš tikrųjų būtų patogiau ir praeit, ir patogiau būtų ir vežimėlį pasistumti, reiškiasi, nes dabar tokia buvo pakankamai palaida. Tai vat šitus dalykus jie sureagavo ir aš kaip supratau, jau lygtai mačiau, netgi penktadienį jau jie buvo pradėję tą dalyką daryti. Taip pat noriu informuoti, kad atlikus įvadų įrengimo darbus bus atstatoma pėsčiųjų gatvės trinkelių danga. Tai reiškia, kada bus baigta Vilniaus gatvėje daryti visą tai, bus atstatyta danga iki tokios, kokia buvo iki remonto. Iki rugpjūčio 31 dienos danga bus atstatyta atkarpoje nuo vasario 16-osios iki Tilžės gatvės. Iki rugpjūčio 31-os nuo vasario 16-osios iki Tilžės, o iki lapkričio 30 dienos nuo vasario 16-osios iki Draugystės prospekto. Ir taip pat Panevėžio statybos trestas ir jų statybos darbų vadovas mus informavo, kad dėl uždarytos Tilžės gatvės rangovas negali užbaigti rengti vandentiekio įvadų ir rekonstruoti dalies magistralinių tinklų Vytauto, vasario 16-osios, Višinskio, Rūdės, Draugystės bei Aušros alėjai. Šie darbai bus tiesiami rudenį. Dėl to, kad šiandienai, kaip žinot, mūsų prioritetas yra, kad uždarius Tilžės gatvę, per įmanomai trumpiausius terminus jinai būtų atstatyta ir mes šiandienai iš rangovo, gen rangovo, kuris dirba su prisikėlimo aikšte, turime terminą rugsėjo 20 dienai, Tilžės gatvė turi būti visiškai atstatyta. Dėl tos priežasties ir PST yra prieš tai metamas į Tilžės gatvę, tam, kad jisai pasidarytų visus darbus, nes mes paskui planuojam 5 metus neleisti niekam nei gręžti, nei ardyti padarytos dangos. Na ir tuo pačiu, aišku, prašo PST mūsų visų kantrybės ir supratingumo dėl atsiradusių laikinų nepatogumų, vykdant vamzdynų rekonstrukcijos darbus. Aš manau, kad po mūsų paskutinio pokalbio kokybę tikrai turėtume pamatyti, jeigu kokybės nebus, labai mielai prašau visus mūsų informuoti apie tai, kad iš tikrųjų, reiškiasi, nevykdo savo įsipareigojimų ir savo ruoštų mes vėlgi pasidarysim tokį patį pasitarimą, kuris manau, kad buvo pakankamai produktyvus ir tikrai rasim būdų, kaip, na, tą darbo kultūrą arba darbo organizavimo kultūrą šiek tiek pakelti aukštesnį lygį, nes matom, kaip ir kitose miestuose yra daroma, aš matau, kaip Kaune yra daroma, nu šiek tiek mes su ta darbo kultūra vėluojam. Dar vieną dalyką galėčiau pasakyti, kad buvo sutarta dėl laistymo, kadangi ypatingai karštom dienom, reiškiasi, pravažiuojant, kertant Vilniaus gatvę, vasario 16-osios gatvę,
reiškia, kildavo didžiulį dulkių debesis, tai paskaitėm, kad laistymas, kuris iki dabar buvo daromas 2 kartus per dieną, šiandien yra nepakankamas, tai išreikalavom, kad šiandien tai būtų laistoma 3 kartus per dieną. Ir paskutinis dalykas, kurį norėjau pasakyti, noriu paprašyti jūsų paplatinti ir duoti mano elektroninį paštą, tai yra marius.velicka@šiauliai.lt, tam, kad gyventojai galėtų šiandien dienai mums atsiųsti vat, po remonto sutvarkytus plotus, kurie šiandien dienai jau atrodo nebekokybiškai. Na, kaip pavyzdys, padarytas šulinukas, aš šiandien dienai važiuodamas pastebėjau Tilžės gatvėje ties stoties gatve, Lietuvos dujos kažkada darė kažkokį tai savo darbą, matau, kad Lietuvos dujų šulinys, aplink jį maždaug metras ant metro, reiškia, tvarkyta asfaltinė danga ir toje dangoje va, šiandien dienai vėl yra sukritę. Tai aš noriu susirinkti visą informaciją, kad galbūt gyventojai mums pagelbėtų su fotonotraukom, ypatingai su fotonotraukom ir su adresais, kurioje vietoj tai yra. Jeigu jie dar netgi galėtų identifikuoti, kokie inžinieriniai tinklai tenais buvo tvarkomi, mes pagal tai šiandienai keltumės visas sutartis ir iš karto žiūrėtume, kad garantinio laikotarpio metu rangovai, kurie dirbo tenais, davestų viską iki galo ir atstatytų asfalto dangas tokias, kad na, važiuojant šiandienai nereikėtų jot. Galiu jums pasakyti paprastą pavyzdį. Jeigu paimsim Vilniaus gatvę, nuo Draugystės prospekto važiuojant link Radviliškio, tenais iš tikrųjų, na, aš kiek žinau, netaip seniai buvo remontuojama ir buvo netaip seniai klojama, bet tenais daug darbų atlikinėjo tame tarpe ir Šiaulių vandenį su savo subrangovais, ne tik PST, ir kiti subrangovai, ir mes turim krūvą problemų. Ten tokiais didžiuliais asfalto gabalais ir asfalto kvadratais yra asfaltas sugadintas, jisai per žiemą susėdęs ir šiandien dienai tą gatvę tu nevažiuoji labai komfortabiliai. Todėl aš kiek pagal visą šitą informaciją šiandien dienai tiek Šiaulių vandenys, tiek mūsų atstovai sėdo į automobilį ir važiuoja persižiūrėti visas darytas savo gatves. Ir šitas nekokybės jas visas fiksuoja ir bus pareikalauta, kad rangovai, kurie atlikinėjo tos darbus, per artimiausią laikotarpį tos darbus atstatytų ir gatvę padarytų lygiai ir patogiai važiuoti gyventojams.